Sovietų sąjungos pirmenybėse rungtyniavę Žalgiris visuomet turėjo puikių krepšininkų. Tačiau nuo 1951 nebuvo laimėjęs čempiono titulo. Lietuva turėjo sulaukti, kol Kaune gims naujas milžinas Arvydas Sabonis, kad galėtų įveikti Maskvos CSKA, Raudonosios armijos klubą, kuris visiems lietuviams simbolizavo sovietų okupantus. Kai 1939 Europos čempionas Pranas Lubinas pagaliau sulaukė savęs verto įpėdinio, visa Lietuva vėl įsisuko į dar neregėtus aukso karštinės laikus. Būtent Žalgirio pergalės prieš CSKA išpranašavo artėjančią laisvę. Kai Arvydo Sabonio vedama Kauno komanda 3 metus paeiliui 85-aisiais, 86-aisiais ir 87-aisiais metais triumfavo SSRS pirmenybėse, net Voice of America radijas pastebėjo. Raudonoji armija patyrė dar vieną pralaimėjimą prieš nenuolankius lietuvius, kurie krepšinio aikštėje kovoja už tautos laisvę. Krepšinis turėjo ypatingą politinį vaidmenį per visus tuos metus, kai mūsų šalis buvo okupuota. Reikia pripažinti, jog Žalgirio pergalės daug prisidėjo, kad atsirastų sąjūdis, atvedęs šalį į nepriklausomybę, teigia buvęs ilgametis Vilniaus universiteto rektorius profesorius Jonas Kubilius. Legendinė Kauno komanda, kurioje kartu su Arvydu Saboniu žaidė dar Rimas Kurtinaitis, Sergejus Jovaiša ir Valdemaras Chomičius, 2 metus paeiliui pateko į prestižinių Europos turnyrų finalus. 85-aisiais Žalgiris su Barcelona žaidė lemiamą taurių laimėtojų taurės, o 86-aisiais su Zagrebo Cibona čempionų taurės, dabartinės Eurolygos mačą. Bet net svarbiausių Europos turnyrų finalai lietuviams nebuvo tokie svarbūs, o nesėkmės juose tokios skaudžios, kaip dvikovos su CSKA SSRS pirmenybėse. Įveikti Maskvos klubą tais laikais buvo šventas visos Lietuvos ir kiekvieno lietuvio tikslas. Tiesiog neįmanoma lyginti mano laikų komandos su tuo Žalgiriu, kuris 1999-aisiais laimėjo Eurolygą, analizavo Vladas Garastas, buvęs Kauno klubo ir Lietuvos rinktinės Barcelonos olimpiadoje treneris. Münchene triumfavę Žalgiris turėjo 3 legionierius – Tajusą Edney, Anthony Buvi ir Džordžą Zideką. Mūsų laikais komandoje žaidė tik lietuviai. Po 2 pralaimėjimų CSKA 83-aisiais ir 84-aisiais metais aš sulaukiau pasiūlymo sustiprinti Žalgirio sudėtį Valerijumi Tichonenką, kuris buvo geras Arvydo Sabonio draugas. Bet net vietinis komunistų partijos sekretorius man tuomet pasakė: galbūt mes dar kartą pralaimėsime, bet geriau išsaugom lietuvišką komandą, tęsė Vladas Garastas. Tai nebuvo nacionalizmas, tai buvo paprasčiausias būdas mums išgyventi. Dabar tai sunku suprasti ne tik užsieniečiams, bet net ir nepriklausomybės laikais jau gimusiems lietuviams. Nematoma lietuvių kova su CSKA vyko visais frontais. Siekdami surinkti į komandą geriausius Sovietų sąjungos krepšininkus, Maskvos klubo treneriai ypač išnaudodavo vieną savo privilegiją. Jauni žaidėjai buvo šaukiami atlikti privalomos karinės tarnybos ir tai būdavo verčiami apsivilkti CSKA klubo aprangą. Tuomet galiojo vienintelė išimtis. Į SSRS armiją nebuvo galima imti tik tai žemės ūkio mokslus ar medicinos universitete studijuojančius studentus. Kai rusai nusitaikė į Arvydą Sabonį ir jau norėjo jį pašaukti į SSRS armiją, tą pačią vasarą Žalgirio lyderis tapo Žemės ūkio akademijos Kaune studentu. Aukso karštinės finalų laikais daugiau kaip 5000 lietuvių traukiniu nuolat keliaudavo į Maskvą, net neturėdami bilietų į CSKA ir Žalgirio rungtynes. Kartą sužinojęs apie dar vieną Žalgirio sirgalių antplūdį, CSKA treneris Aleksandras Gomelskis iš anksto pasirūpino, jog visi bilietai būtų išdalinti tik Raudonosios armijos kareiviams. Bet prasidėjus mačui jis negalėjo patikėti savo akimis. Maskvos sporto rūmų tribūnos vėl lūžo nuo lietuvių. Iš tiesų, sumanų Žalgirio sirgaliai apsirūpino bilietais, kai su kareiviais šiuos išmainė į degtinės butelius. Beje, didžiausias degtinės butelis tais laikais visoje SSRS neatsitiktinai būdavo vadinamas Saboniu, o mažesnis – pusės litro talpos – Masalskiu. Žalgirio žaidėjo Vitoldo Masalskio vardu. Už Kauno komandą sirgo estai, latviai, gruzinai ir netgi pačios Rusijos inteligentija – rašytojai, dailininkai, muzikai, kuriems Žalgirio pergalės taip pat simbolizavo antausius komunistiniai diktatūrai. Žalgirio dvikovo su CSKA lietuviams buvo lyg partizaninis karas okupanto kareiviais. Bet Kauno krepšininkai Lietuvoje taip pat turėjo dar vienus ypatingus varžovus. SSRS pirmenybėse kartu su Žalgiriu dar kovėsi Vilniaus Statyba. 2 geriausių Lietuvos klubų mūšius visuomet lydėjo aistros ir iki šiol besitęsianti Vilniaus ir Kauno konkurencija įvairiose srityse.
Kai dar aukso karštinės laikai Žalgiris panoro sustiprinti savo sudėtį Romanu Brazdauskiu, kauniečiai net panaudojo savotišką klastą, norėdami persivilioti iki tol statybos aprangą vilkėjusi žaidėją. 87-aisiais Vilniaus komandos aukštaūgis Kaune atsidūrė tik po to, kai fiktyviai vedė tuometinio Žalgirio kapitono Valdemaro Chomičiaus žmonos Dianos sesę Rasą. 79-aisiais metais statybai net pavyko pranokti legendinę Kauno komandą. SSRS pirmenybėse Vilniaus krepšininkai iškovojo bronzos medalius, kai jie sugebėjo parklubdyti net neįveikiamą CSKA, taip savai pratęsdami pergalingą Žalgirio tradicijas. Vilniaus komandoje subrendo ne vieną šalies krepšinio talentą. Statybos marškinėlius vilkėjo ir dabartinis Lietuvos rinktinės treneris Jonas Kazlauskas, ir buvęs LKF prezidentas Algimantas Pavilonis, ir geriausių 96 metų Europos krepšininkų išrinktas Artūras Karnišovas. Vilniaus statyba buvo įkurta 1964-aisiais, tais pačiais metais, kai gimė Šarūnas Marčiulionis, tapęs garsiausiu visų laikų Vilniaus komandos krepšininku. Pirmasis NBA lietuvis net 7 sezonus nuo 82 iki 89 vilkėjo statybos marškinėlius, o 88-aisiais buvo pripažintas geriausio SSRS čempionato žaidėju ir būtent iš Vilniaus komandos iškeliavo į NBA. Sostinės klubas tapo tikru NBA aruodu Lietuvoje. Iš čia į stipriausią pasaulio krepšinio lygą išvyko ne tik Šarūnas Marčiulionis. Artūras Karnišovas dabar dirba Houston Rockets skautingo direktoriumi, o buvęs jo komandos draugas Alvydas Pazdrazdis 2011-aisiais užsimovė NBA čempiono žiedą kaip Dallas Mavericks komandos tarptautinis skautas. Galų gale Jonas Valančiūnas, didžiausia šių dienų Lietuvos krepšinio viltis, į NBA taip pat išvyko iš Vilniaus klubo. Tiesa, 2011 metų NBA naujokų biržoje penktuoju šaukimu pakviestas Toronto Raptors naujokas jau vilkėjo Lietuvos ryto marškinėlius. 1997-aisiais didžiausio šalies dienraščio vadovai ištiesė pagalbos ranką ant bankroto ribos tuomet atsidūrusiam Vilniaus klubui. Per pastarąjį dešimtmetį Lietuvos ryto krepšininkai savo pergalėmis taip pat papildė šalies krepšinio metraštį. 2000-aisiais nutraukė Žalgirio dominavimo erą ir 5 kartus tapęs Lietuvos čempionu, Vilniaus klubas 2 kartus, 2005-aisiais ir 2009-aisiais metais laimėjo ULEP taurę, antrąjį pagal prestižą Europos krepšinio trofėjų, kuris nuo šiol vadinasi Europos taurė. Lietuvos ryto ekipoje savo tarptautinę krepšininko karjerą baigė Rimas Kurtinaitis, o jau 21-ame amžiuje pradėjo naujosios Lietuvos krepšinio žvaigždės. Šarūnas Jasikevičius, Arvydas Macijauskas, Ramūnas Šiškauskas, Robertas Jevtokas. Kol Michaelas Jordanas ir Magicas Johnsonas pramogaudami laukė kelionės į Barceloną, kita svajonių komanda pirmiausia turėjo įveikti milžiniškas politikos ir sportinės atrankos kliūtis, norėdama praverti olimpiados duris. Lietuviai dar 1988-aisiais atkūrė olimpinį komitetą, o 1990-ųjų kovo 11-ąją ir šalies nepriklausomybę. Tačiau pasaulio sporto vadovai neskubėjo gražinti jiems savo skolų, ištaisydami istorinę skriaudą. Pasaulis ne iš karto pripažino politinėme žemėlapyje vėl atsiradusią Lietuvos Respubliką, o Sovietų imperijai iš karto atsisakė atstovauti Lietuvos sportininkai, ilgus mėnesius buvo priversti kęsti tarptautinę izoliaciją. Tik po 1991 rugpjūčio pučo Sovietų Sąjungoje Lietuva pagaliau buvo priimta į daugumą svarbiausių pasaulio organizacijų. 1991 rugsėjo 18-ąją Berlyne per TOK posėdį buvo atkurta Lietuvos tautinio olimpinio komiteto teisė, o gruodžio 20-ąją per FIBA kongrese Springfield'e oficialiai įteisinta ir Lietuvos krepšinio federacijos LKF narystė. Daugiau kaip pusę amžiaus pasaulio galingųjų pamiršti lietuviai pagaliau įveikė politinės kliūtis. Tačiau kelyje į Barcelonos žaidynės jų laukė dar vienas barjeras. Lietuvos krepšininkai turėjo aikštėje įrodyti, jog verti dalyvauti žaidynėse. Pirmąsyk suburta rinktinė privalėjo užimti ne žemesnę kaip ketvirtą vietą – olimpinėme atrankos turnyre. Ispanijoje surinktos varžybos iš esmės buvo neoficialus Europos čempionatas, nes dėl olimpinių kelialapių čia varžėsi visos 26 stipriausios senojo žemyno rinktinės, išskyrus žaidynių šeimininkus – ispanus. Gegužės 18-ąją Druskininkuose prasidėjo pirmoji Lietuvos rinktinės treniruočių stovykla. Iš JAV, Ispanijos, Vokietijos, Australijos, Šveicarijos, Vengrijos, Lenkijos, Belgijos kartu pagaliau susirinkę geriausi šalies krepšininkai turėjo vienintelį tikslą.
Nors trumpa ketvirtosios vidurinės mokyklos salės aikštė netitiko oficialių reikalavimų, o čia net teko paskubomis keisti medines krepšinio lentas, dėl sudėtingų pratybų sąlygų niekas nekvaršino savo galvos. Birželio 22-ąją Badachosoje Lietuvos rinktinė pagaliau oficialiai pradėjo istorinį savo žygį. Per pirmąjį mačą Lietuviai 25 taškų skirtumų sutriuškino Olandus. Po šios dvikovos pasipylusios kitos nemažiau įtikinamos pergalės prieš Britus, Vengrus ir Estus dar labiau stiprino tikėjimą, kad ši komanda gali nuversti kalnus. Kai Lietuvos rinktinė net 37 taškų skirtumų sutriuškino nepriklausomų valstybių sandraugos, tai yra buvusią SSRS ekipą, jo žaidimų sužavėti JAV žurnalistai paklausė, ar patys lietuviai tikėjosi tokio rezultato. Ar mes patenkinti? Ne visiškai. Mes turėjome juos įveikti 52 taškų skirtumų, šypsodamas jis atsakė Valdemaras Chomičius, primindamas užsieniečiams 52 Lietuvos okupacijos metus. Šios rungtynės mums reiškia daugiau negu eilinės sporto varžybos. Antrajame etape prieš Lietuvą neatsilaikė Kroatija, Izraelis, Vokietija, Slovenija, Čekoslovakija ir Italija. Rezultatyviausių turnyro žaidėjų sąraše atsidūrė net trys lietuvių pavardės. Arvydas Sabonis buvo trečias, Šarūnas Marčiulionis ketvirtas, o Artūras Karnišovas dešimtas. Labai didelės reikšmės mums turėjo dvasinis stimulas. Didžiulė laimė pagaliau žaisti Lietuvos rinktinėje. Mes didžiuojamės, kad esame lietuviai, aiškino Šarūnas Marčiulionis, kuriam italų spauda po įspūdingo turnyro priklijavo mažojo Lietuvos Tarzano pravardę.